Jeigu gyventojas įsigyja verslo liudijimą ir tą verslo liudijimą įsigyja ne visam mėnesiui, o tarkime 10 dienų, tai tokiu atveju privalomas sveikatos draudimo įmokos yra apskaičiuojamos proporcingai išsiimtų dienų skaičiui. Pavyzdžiui, jeigu žmogus įsigyja visam mėnesiui, tai PSD įmokos dydis yra 72 litai, o jeigu jisai įsigyja 10 dienų, tai tokiu atveju PSD įmokos dydis yra 24 litai. Tačiau toks proporcingas skaičiavimas taikomas tik tokiu atveju, jeigu žmogus tuo pačiu yra draustas kitoje kategorijoje. Pavyzdžiui, jisai gauna darbo užmokestį iš darbdavio arba yra draudžiamas valstybės lėšomis. Tai yra pensininkas, studentas arba neįgalumo pensiją gaunantis asmuo, neįgalus, tai tokiu atveju taikoma šita lengvata. O jeigu žmogus nepriklauso jokiai kitai grupiai ir tiesiog įsigyja verslo liudijimą, tai tokiu atveju fiksuotas PSD dydis yra 72 litai. Dirbantiems pagal verslo liudijimą yra nustatyta ta pati deklaravimo data, kaip ir visiems kitiems gyventojams, kurie turi įregistravę individualią veiklą arba šiaip nori susigrąžinti pajamų mokestį, tai yra iki kitų metų gegužės 1 dienos. Jeigu žmogus užsiema individualią veiklą, pavyzdžiui, įkūręs internetinę svetainę ir užsiema ten prekybą ar kažkokius produktus siūlo, tai tokiu atveju jis privalo įregistruoti individualią veiklą. Individualią veiklą galima įregistruoti dviem būdais. Galima tiesiog elektroniniu būdu per elektroninio deklaravimo sistemą, įėjus į VMI svetainę, atitinkamai pateikti prašymą elektroniniu būdu, tai yra neišėjus iš namų. Ir kitas būdas, jeigu žmogus neturi galimybių pateikti elektroniniu būdu prašymą, jisai tiesiog gali ateiti į mokesčių inspekciją ir pateikti prašymą nustatytos formos. Tokiu atveju jis yra įregistruojamas ir atsiranda tokios mokestinės prievolės. Pirmiausia, tai gyventojų pajamų mokestis. Šiuo konkrečiu atveju, jeigu žmogus yra įregistravęs internetinę svetainę ir užsiims prekybą, tai turėtų mokėti nuo 2010 metų 5% pajamų mokesčio tarifą. O jeigu žmogus kažkokią šiaip kita veikla užsiema, tarkime, tai yra laisvosios profesijos kažkokia veikla, tai tada bus taikomos 15% pajamų mokesčio tarifas. Taip pat įregistravus individualią veiklą yra mokamas 9% privalomos sveikatos draudimo įmokos tarifas, kuris skaičiuojamas nuo pusės gyventojo uždirbto pelno. Tarkime, jeigu žmogus gavo 3000 pajamų per mėnesį ir išleido tom pajamom uždirbti, tarkime, 2000 litų, tai jo apmokestinamosios pajamos arba pelnas susidaro 1000 litų. Tai privalomos sveikatos draudimo įmokos yra skaičiuojamos nuo pusės to uždirbto pelno, tai yra nuo 500 litų ir susidaro 45 litai. Ir taip pat dar toks žmogus turi mokėti socialinio draudimo įmokas, kurios irgi yra skaičiuojamos nuo pusės jo uždirbto apmokestinamo pelno arba apmokestinamųjų pajamų. Tas klausimas abstraktus, aš jį galėčiau šiek tiek pailistruoti pavyzdžiais. Tiesiog padariau skaičiavimus, tokius modelius, tarkime, jeigu žmogus per mėnesį uždirba 1000 litų. Tai galima įvertinti, tiesiog pavyzdžiais. Tarkime, žmogus gauna 1000 litų ir jisai nusprendžia užsimti kažkokią veiklą, bet ne visą mėnesį, bet tik tam tikromis dienomis. Tarkime, 10 dienų jisai įsigyja verslo liudijimą. Tai tokiu atveju jam reikės mokėti 20 litų gyventojų pajamų mokestį, jeigu jis, tarkime, įsigijo Vilniuje tam tikros rūšies verslo liudijimą,
nes pagrinde yra nustatyta 60 litų mėnesinis dydis, tai jeigu įsigyja, tarkim, 10 dienų, tai susidaro 20 litų. Plus sveikatos draudimo įmokos, jeigu jisai turi kažkokius dar darbo santykius arba valstybės lėšomis draudžiamas, pavyzdžiui, pensininkas, tai už 10 dienų irgi reikės mokėti 24 litus PSD. Ir taip pat ir socialinio draudimo įmokos, irgi jeigu jas reikia mokėti, tai už 10 dienų susidarys 60 litų. Ir iš viso, jeigu žmogus uždirba 1000 litų, jam į rankas lieka 896 litai. Tai iš tikrųjų toks pajamų lygis nėra aukštas, bet ir jam lieka pakankamai tokia nemaža suma. Čia žmogus turi pasirinkti, ar jisai nuolatos vykdys tą veiklą, ar jis tik tai tam tikrom dienom, pavyzdžiui, prekiaus, ar tai turguje, ar dar kažkuo užsims, ar tai paslaugas teiks tik tam tikrom dienom, ir tada gali išsiimti proporcingai. O jeigu, tarkime, registruoja individualią veiklą ir jo uždirbtos pajamos yra apie 1000 litų, atėmus visas išlaidas, tai tokiu atveju susidaro gyventojų pajamų mokestis 5 procentai, tai yra bus 50 litų, ir įmokos į sveikatos draudimo fondą ir socialinį fondą susidaro apie 188 litus, ir tokiu atveju jam liktų 763 litai. Tokiu atveju, jeigu žmogus nenuolat vykdo tą veiklą, tai per mėnesį jis daugiau sutaupytų, jeigu jis įsigytų verslo liudijimą. Jeigu žmogus yra mūsų nuolatinis gyventojas, mūsų rezidentas, tai tokiu atveju jisai privalo Lietuvoje registruoti individualią veiklą ir jisai turi Lietuvoje mokėti mokesčius nuo visų jo pasaulinių pajamų. Tai yra neatsižvelgiant, iš kur jisai gauna tas pajamas, ar tai mokėtojas yra Amerikos gyventojas, ar tai, tarkime, ES kažkoks pirkėjas. Jisai visas gautas pajamas turi deklaruoti Lietuvoje ir nuo jų sumokėti mokesčius.